Tai sveiki visi, toliau tęsiam neredaguotą pokalbius ir šiandien pradedam pratintis prie nuotolinių pokalbių, kurie matyt neišvengiamai artėja. Ir kalbėsime su svečiu, kurio daug pristatinėti nereikės. Galima pasakyti tik tiek, kad tai yra dabartinis opozicijos lyderis ir buvęs premjeras Saulius Skvernelis. Tai sveiki, Sauliu. Labą dieną. Nu ir kaip jau anonsavom, aišku, pasišnekėsime tema, kaip įveikti krizę. Yra ne vienas klausimas iš žiūrovų, bet aišku, reikėtų matyti pradėti nuo naujausių įvykių. Šiandien išgirdom iš ministrės ir iš pareigūnų, kad tam tikra diversija įvyko pas mūsų pasienyje. Kaip jums atrodo, kas ten buvo ir kaip reikėtų reaguoti tokius dalykus? Na vėlgi, aš nenorėčiau spekuliuoti, neturėdamas pilnos informacijos, kas, kaip ir kur buvo. Bet natūralu, kad tam reikėjo irgi ruoštis, kada prasidėjo tokie veiksmai prie Lietuvos Respublikos sienos, tai iš anos pusės galima tikėtis visko. Jau labiau, kad iš esmės nutrūko diplomatiniai santykiai tarp valstybių, nėra to tiesioginio kontakto tarp pasieniečių. Ir bet kokiu atveju mes tik tai galim spėlioti, ką na pusė dar yra sugalvojęs, kokius tikslus nori pasiekti. Tai visiems šitiem atvejom pasieniečiai, ne tik pasieniečiai, yra rengiami, ruošiami. Ir jie tikrai pasiryžę savo pareigas vykdyti, kaip ir parodė, beje, tą taktiką, kurią pasiūlė pasieniečiai taikyti ir neleisti nelegalių imigrantų į Lietuvą, tik tai aišku, užtruko, kol buvo tai įforminta kabutėse politinių sprendimų. Tai aš manau, kad visgi tam turim būti pasiruošę, viskam turim būti pasiruošę, jeigu valstybė, šiuo atveju vyriausybė, užsiėmė tokią radikalią ir griežtą poziciją, kalbant su Baltarusija, tai iš tos pusės galima tikėtis visko, nes panašu, kad yra įspausti į kampą ir matyti nesustos prieš nieką. Tai šitoje vietoje dar noriu paklausti, kaip suprantu iš to, ką rašo mūsų naujienų portalai, tai unikalus faktas yra tas, kad lygtais patys Baltarusijos pareigūnai buvo įžengę į mūsų teritoriją. Ar čia yra kažkas tokio visiškai naujo, ar mes tokių akibrokštų jau turėjom ir ar tai kažkaip tai neprovokuoja kažkokios kibirkšties tarp mūsų pareigūnų ir kaimininės valstybės pareigūnų? Na, tai yra, tikrai yra grubius mūsų valstybės sienos pažeidimus, yra tam tikra provokacija, intervencija į mūsų valstybę. Taip, tokiu atveju, na, visą laiką pasitaikydavo, tai atsiminkime kažkada, tai Rusijos girtas pasienietis perplaukė Nemuną ir atsidūrė Lietuvoje. Na, taip jau tokia istorija buvo, tada būdavo, aišku, kad įžengė vienas, antras irgi net atsitiktinai, tada matėme, kad geležinkelio bėgių 1,5 metro į mūsų teritoriją buvo nutiesta iš Baltarusijos pusės, na, tai buvo, na, tokie, kaip sakau, darbiniai, matyt, įvykiai, kurių būna, matyt, tarp valstybių, bet tai yra sprendžiama civilizuotai, sprendžiama pagal tarptautinę teisę ir elgiamasi tiek mūsų diplomatai elgiasi, taigi ir mūsų žinybos atitinkamai elgėsi. Tai, kas buvo pavaizduota, kad ta na, visa grupė pasieniečių kaiminiai šalies skirto mūsų valstybės sieną, tai iš tikrųjų yra tam tikra provokacija, nes iš esmės na, mūsų pasieniečiai tokiu atveju turi mažai pasirinkimų, turėtų sulaikinėti valstybės sienos pažeidėjus. Ir aš manau, kad tikrai tas šaltas protas nugalėjo ir pasieniečių profesionalumas parodė, kad iš tiesų, na, jie nesėmė kažkokių tai radikalių veiksmų, bet situacija tikrai prie sienos kaista ir visgi reikia na, imtis, rengtis veiksmų, kad būtų tam tikra deeskalacija. Na, negali būti taip, kad tas iš ties siena pakankamai didelė, užkardų yra nuo pusė įvairiausių. Na, visko gali būti. Prisiminkime, kad ta sistema jinai nelabai toli nuo tos nuo sovietmečio, kada buvo, žinote, kažkoks seržantas sugalvodavo paimti ir padaryti kažkokį tai, na, ar provokacija, netgi ir savarankiškai, tai tokių dalykų, tokių pavojų yra labai daug. Dėl to, na, iš tikrųjų, dėmesys yra ypatingas ir ta deeskalacija prie sienos neturi prasidėti. Paminėjot, kad vyriausybės pozicija yra pakankamai radikali, tai aišku, norėtųsi paklausti, kadangi jūs žinot, kas yra tie svertai rankose ir kokios pagundos ir galbūt visi kiti dalykai, kaip tą situaciją deeskaluoti, kokią ką turėtų mūsų daryti vyriausybės vadovė, prezidentas, ar čia, kaip kai kurie politologai, ekspertai sako, reikia trečiųjų šalių pagalbos, ar kažkokio verslo atstovų pagalbos, kaip tos santykius deeskaluoti, nes yra ir tokių sakančių, kad pavyzdžiui, dabartinės užsienio reikalų ministras, kad su teroristu nesitarsim ir taškas. Tai vat, kaip jums atrodo?
Na, iš tikrųjų, pozicijos gali būti įvairios. Tai pirmiausia, man sunku patarinėti vyriausybėje, kurie dabar tokia situacija yra, nes jos veiksmai irgi tai lėmė. Aš manau, kad mūsų vyriausybė tikrai mes nebūtume leidę, kad iki tokio situacijos darytume. Tas kontaktas, koks jis be buvo, vienoks ar kitoks visą laiką išlikdavo, bent jau, kaip minėjau, profesionalių pareigūnų netarpusavio kontaktas buvo. Aišku, dabar matomai jau yra tai neįmanoma, kadangi viskas reguliuojama tik iš Minsko ir iš aukščiausios politinės valdžios. Tačiau bent jau diplomatinių kanalų ieškoti tikrai reikia. Tai nekalba apie kažkokius derybas, kokių tai nusileidimų Lietuvos pusė tikrai to nėra. Yra labai aiškios sąlygos tarptautinė teisė, reikia ieškoti kontaktų, tarp vyriausybinių kontaktų, na, kiek mes galim išvelgti tas valdžios struktūras, kurios yra Baltarusijoje, legitimumo prasme, matyti vyriausybė yra daugiausiai turinti legitimumo, tai pabandyti su vyriausybė ar kalbėtis ir tiesiog reikalauti, kad būtų laikomas įstatymų, tarptautinės teisės, nebūtų pažeidinėjama mūsų siena, dėti įrodymus ant stalo, nes mūsų iškiai irgi fiksuoja ir filmuoja. Ir labai aiškiai poziciją demonstruoti, bet na, kažkoks tai kontaktas jis tiek turėtų būti, tai vadinama raudona linija. Raudona kraštoji linija, kaip įvardyjama yra. Bet aš nemanau, dabartinė tiek vyriausybė, tiek ir prezidento pozicijos labai aiškios yra. Gali nesidarėti, nereikia darėti su teroristės, irgi tokios pozicijos laikausi, bet tu turi turėti raumenų ir jėgos pademonstruoti, kad tu nebijai teroristų ir tau jie nesukels pavojos. Jeigu to valstybė kelia pavojų, vienas ar kitas, viena kitokia organizacija ir kita valstybė, tai tu turi vertinti adekvačiai savo pajėgumus ir taip atitinkamai elgtis. Tai man tikrai sunku patarinėti, aš tikrai nedisponuoju pilną informaciją, kas yra, kaip yra, bet na, panašu, kad valstybės mūsų dabar yra nutolę nuo viena kitos daugiau negu tai yra įmanoma, arba negu daugiau negu tai buvo kada nors anksčiau. Bet vat, sakot, raudonoji linija, aš kaip suprantu, diplomatai išmesti telefono Minske nieks nekelia, tai ar čia yra įmanomas kažkoks deskalavimas va tokioje situacijoje, ar čia jau mes dabar turim, kaip sakoma, mobilizuoti pajėgas ir stovėti nepajudinami? Na, yra keli variantai. Vienas iš tų variantų, kuris yra pakankamai irgi aktyviai dirbama su juo, tai yra tarptautinis failas taip vadinamas, tai yra Europos Sąjunga, tai visgi yra ne Lietuvos ir Baltarusijos santykių krizė, bet iš esmės yra ir Europos Sąjungos problema, kadangi mes kalbame apie išorinės Europos Sąjungos sienos apsaugą, tai Europos komisijos pozicija na, tikrai yra pakankamai svarbi ir turinti daugybę svertų, jeigu Lietuva na, tikrai neturi galbūt tų svertų, kurias gali paveikti net ir trečiasis šalis, tai Europos komisija tikrai tą turi. Įvairiuose formatuose, visgi tai yra didžiulė ekonomika mūsų ir interesų yra įvairiausių, bet ekonomika visą laiką nugali matyti visus kitus komponentus, visgi turi būti bent jau dauguma valstybių, kurios tikrai jaučiasi kaip valstybė, aš norėčiau, kad tokia ir Lietuva būtų, nežiūri savo pirmiausiai savo pragmatinių interesų, nacionalinio saugumo, ekonominio saugumo, ekonominių interesų, pragmatinių ir tada jau visą kitą. Bet mes kartais pasielgiam na, truputį kitaip, atsidūrėm smaigalyje tos istorijos ir dėl to kenčia mūsų interesai, valstybės interesai, mūsų žmonių interesai. Dėl to šioje vietoje, aišku, komisijos įtrauktis yra tikrai galėtų būti dar stiprinama, nors ir taip yra, atrodo pakankamai solidi ir matėme poveikį į trečią šalis, į tą patį Iraką, be Europos komisijos tokių sprendimų nebūtų, kad ir laikinų dėl skaitų sustabdymo. Bet reikia dirbti visais frontais. Reikia dirbti visais frontais, tik sąjungininkai su Lenkija ir Latvija, kuriam ta pati problema yra, tiek Europos komisija, tik aš manau, kad aišku, nors ir neliko diplomatinių iš esmės kontaktų, liko po vieną konsulinį pareigūną, bet diplomatinė kalba visą laiką yra labai svarbi, aišku, rezultatai nėra greiti, bet tai reikia bandyti. Aišku, tikrai aš nepulčiau ieškoti tarpininkų, tai kažkas pasiūlė, na, ar tokias egzotinės šalis pakankamai. Tolimas šalis, kur režimas Baltarusijos net ir laiko savo finansinius resursus tam tikrus, tai tikrai tai nėra tarpininkas. Bet mes turime Europos komisiją ir manau, šiuo atveju tiek komisija, tiek Lietuva bet turi ieškoti, nenusileidžiant dėl pagrindinių principų, turi ieškoti išėjimo iš situacijos, nes ta tvora auksinė, kuri bus statoma, yra tikrai neišgelbės. Gerai, tai pereikim dėl prie tos tvoros. Čia visai neseniai teko būtent apie krizės valdymą kalbėtis su vienu Tėvynės sąjungos parlamentaru Andriu Vyšniausku ir kitu, šiek tiek tolimesnė tema, bet abu kolegos jūsų parlamentarai
išsakė tokią kritiką, kad va, buvusi vyriausybė darė stres testus, kad gali suvaldyti 40 tūkstančių pabėgėlių ir čia dabar nulūžom prie 4, čia kalti ne mes, kalta buvusi vyriausybė. Ką jūs galėtumėte atsakyti tokius kaltinimus? Žinot, tokie, kada yra beviltiški žmonės vyriausybė ir valdžioje, tai belieka jiems taip ir kalbėti. Iš tikrųjų, tas stres testas buvo padarytas pakankamai seniai, kad dar tokios krizės ir nebuvo galima įsivaizduoti. Aš dar kartą pabrėžiu, prie mūsų vyriausybės jos būtų ir nebūdę. Tai yra valdančiųjų valdymo pasiekmė, bet tai, kad tu nesugebėjo. Tai tas stres testas parodė iš tikrųjų mūsų tarnybų ir pasirengimą ir gebėjimą situaciją sukontroliuoti. Bet jeigu tu nesugebi net su 2000 susitvarkyti, tai tau niekius stres testai nepadės. Visi popieriai, visi dokumentai, kurie reikalingi yra planai, jie visi yra. Bet reikia juos mokėti, skaityti, naudotis ir turėti gebėjimų ir pajėgumų panaudoti. Tai yra, na, šitai beviltiškų žmonių pasakymus, kaip ir su COVID-o valdymu. Pažiūrėkite, kas buvo pernai, kokie buvo pernai rugpjūčio mėnesį skaičiai. Tai buvo minimalų skaičiai. Nors mes neturėjome nei skiepų, neturėjome nei persirgusių žmonių, tiek nieko neturėjome. Bet valgėm situaciją, nors opozicija tuo metinė mūsų visą laiką gazdino, kad čia mes artėjom rinkimam, kažko nepasiruošėm. Dabar turim 10 kartų daugiau susirgusių asmenų, vėl užpildytas ligonės, vėl mirštančių žmonės. Ir turim tiek skiepų, tiek pergrįsių žmonių, tai yra beviltiška. Galima tik tai pasakyti apie jų valdymą, tai yra visiškai beviltiška situacija. Taip, kad žinote, dairytis atgal, kad kažką tai... Na, jie nesugeba dabar, tai nereikėjo žmonių apgaudinėti, nereikėjo užsiminti tokią propagandą prieš rinkimus ir nešvarę propagandą. Ir būtų kitas rezultatas buvę, būtų galėję toliau savo tą patį daryti, ką darė 8 metus. Jo labiau, kad, na, kalbant apie tuos laikotarpius, tai tiesiog apgailėti, na, kokią mes situaciją tiek Butkevičiaus vyriausybė, tiek mūsų vyriausybė radome, kai reikėjo lopyti. Pirmiausia, tai mūsų ginkluotas pajėgas, krašto apsaugos sistema, nes buvo ant tiek nuvaryta, kad iš esmės. Reikėjo kalbėti apie kariuomenės atkūrimą, tai nebuvo nei žmonių, nei karininkų, nei kareivių, nei nekalbant apie modernę ginkluotę ir techniką. Tai jiems reikėtų tiesiog patylėti, jeigu tu nesugebi ir nemoki, tai tiesiog kamputį reikėtų paraudonuoti ir patylėti. Nu, čia matyt ne ta partija, kuri patylėtų ir paraudonuotų kamputyje. Tai iš tikrųjų, nu, ginkluotė, kaip matom, pobiškai plaukia į Lietuvą nauja galbūt testos darbus. Dar vienas iš tų, sakykime, tokių įdomesnių faktų yra kalbama, kad nu, dėl sienos nebuvimo kaltos visos valdžios. Ar vat jum būnant premjeru buvo kažkokių siūlymų statyti sieną ar kažkokį barjerą, ar čia dausme, visiškai naujas iššūkis privertė apie tai kalbėti, nes pavienių žmonių, kurie išsakė tokią mintį, ten vieni nuo šernų, kiti nuo kontrabandininkų, bet buvo tokių minčių. Ar oficialiuose lygmenyse buvo kažkokie svarstymai? Nu, matot, irgi tokia demagogija, kalbant apie sieną, kad dabar reikėtų turėti pastatę 6 metrų sieną ir būtų apsistvėrę kaip soclageryje tais laikais, kada tai buvo. Na, vėlgi mes kalbam apie situaciją tarp valstybių, kurios pripažįsta tarptautinę teisę, pasirašė admisijos sutartį, siena yra demarkuota pilnai pripažįstama. Tai jokios tvoros šiandien reikalingos. Siena buvo modernizuojama. Pirmiausia, mes užbaigėm tą kritinę sieną tarp Lietuvos ir Karaliaučiaus srities modernizuoti ir užtvarus atitinkamus pastatyti. Su Baltarusijos siena irgi buvo tas maksimaliai įmanomais intensyvumais daroma, kadangi tai galėjom daryti tik tai iš europinių pinigų. Nes prisiminkite, biudžeto tokio nebuvo. Dabar jie paima skolinasi beatodariškai. Skolinasi, sako, 125 milijonai lašas jūroj. Pagalvokite, kokios frazės eina. Mes tada kalbėdavom apie 1000, 10 tūkstančių eurų, kur galima pakreipti. Buvo milžiniška opozicija, kad sienai, valstybės sienos apsaugos tarnybai, iš tų 2%, kurios skiriame krašto gynybai, negalima skirti nei euro. Ir čia taip kitko buvo ir buvusios prezidentės kategoriška pozicija. Dėl to dar pasiryčia ir šiandien su Kalašnikovais vaikšto, o ne su modernia ginkluote. Bet palaipsniui reikėjo tas tarnybas stiprinti ir siena taip pat buvo apie 40% jo modernizuota, bet tas modernizavimas nieko nekeičia. Jeigu tu nepripažįsti, kad savo nelegalai iš tavo valstybės peržengė sieną, dar daugiau, jeigu tu pats jos stumi, tai kokia yra modernizacija tos sienos prasme? Tai tik tai tvora tada išeina. Tvora, ten 6 metų vietą jie įveikinės, jeigu reikės. Tai kalbėti apie tai, kad čia kažkas tai prieš 30 metų reikėjo sakyti tvora tarp Baltarusijos, turbūt yra beviltiška kalbėti, nes kalbant apie tą pačią Baltarusiją, pažiūrėkite, kiek buvo tiek pačioje ir Europos Sąjungos valstybėse, ir pačioje komisijoje,
ir Lietuvoje čia, kad, na, Baltarusija iš tikrųjų jinai daro pokyčius, kad jinai tikrai nebūtų nustumta į Rusijos pusę, mes turime kalbėti apie demokratizaciją, apie laisvėjimą to šalies, tai ką tuo pačiu reikėjo tvorą atverti, tą nesąmonį tiesiog, tai tiesiog dabar, kad na, tokia krizė tu pats iš dalies ir išprovokavai, tai dabar tegul ir stato tą auksinę sieną, kuri tikrai nekainuos 150 milijonų, garantuoju, žinant, kas statys, kaip statys ir kaip tas įstatymas jame buvo prastumtas, tai tas jame matyti dvigubai pabrangs mažiausiai. Ir neaišku, bus, aišku, tai bus tikrai svarbus elementas, jis na, ir reikalinga šitoje situacijoje, kad mes tokią krizę turime, bet tai bus ilgalaikė tikiuosi investicija, nes turbūt pokyčiai Baltarusijoje, čia gali politologai spėlioti, bet gali kiekvieną savo nuomonę turėti. Nemanau, kad artimiausiu metu jie bus tokie, kad mes galėtume na, tas spygliuotas vėlas susivynioti. Tai tik tai klausimas yra vėlgi, na, ne vien šitą sieną, ne vien fizinis barjeras iš tikrųjų padeda ir išgelbės nuo krizinės situacijos. Tai kompleksas priemonių tame tarpe ir tai, ką mes padarėme, turėdami na, po krizinį laikotarpį, turėdami ribotą biudžetą, negalėdami skolintis, turėdami finansinę drausmę griežtą, mes irgi rinkdavome virš 300 milijonų virš pajamų per metus. Pagalvokite, kokia suma. Ir ta suma visą laiką buvo skiriama valstybės skolos, konservatorių padarytos valstybės skolos gražinimui. Va toks yra paradoksas. Tai iš tiesų padarėme mes tikrai labai daug, tai gaila, kad daug kas nematė, kad pasieniečiai ir apskritai vidaus reikalų sistema yra prioritetinė. Aš tą patyrėjau būdamas ministru. Tikrai patyrėjau pakankamai stipriai, kada ir vyriausybėje buvo na, toksai keistas ministras, kadangi neturėjo tikrai to politinio užnugario stipraus ir po to reikėjo kalbėti įvairiausiais, pačiam aukščiausių lygmenių, tai ta, tikrai pasieniečiai nebuvo prioritetas. Ką jūs čia sakot, ko jums čia reikia? Policininkam algų reikia didesnių arba pasieniečiam. Tai tai mūsų vyriausybė, aš tikrai per sukastus dantis, girdėdamas tą kritiką, kad premjeras buvęs policininkas, buvęs vidaus reikalų ministras, vidaus reikalų sistemai gelbėjo stipriai, tikrai pagelbėjo stipriai, bet ne tik kiek reikėjo. 10% atlyginimų padidinimas, modernizavimas tiek policijos, tiek viešo saugumo tarnybos, kuri iš esmės tikrųjų pasikeitė į šiuolaikinę vakarietišką žandarmeriją, tai kainavo. Ir tos darbus reikėjo padaryti. Taip kad grįžtant prie to, nuo ko mes pradėjome, iš tikrųjų, tai turi turėti galvą ant pečių ir galvoti, kokie tavo veiksmai, tavo žodžiai ir veiksmai, kokia turės įtaką ar pasiekmes visai valstybei. Tai matau, kad kartais valdantieji už savo žodžius tikrai negalvoja, kokios pasiekmės bus ir veiksmus. Nu, yra dar viena, kaip čia pasakyti, teorija, kuris sklando, kad neva sienų nestatėm ir pasienio nestiprinom, nes ten bujoja kontrabanda ir, žodžiu, vadai pasienio ten užkardų ir aukštesni buvo nesuinteresuoti, nes jiems tekėjo pinigai upeliais. Jūs kaip buvęs vatarčiau sistemos, ką galite apie šitą kontrabandos klausimą su Baltarusija, nes yra čia tokių skaičių, kad kažkurio metu buvo 28% tabako gaminių kontrabandinių, dabar lygtis yra apie 20, po to yra tas kitas dalykas, kad neva buvo siūlymai pirkti skanerius, bet niekas jų neaprūvino tiek jūsų vyriausybei, tiek į dabartinę kažkaip tai nelabai tvarkos, lygtis jau yra, bet dar nepajungti. Kaip jums atrodo visos šitos kalbos? Ta kontrabandos laikinai buvo ir visos valstybės yra, kur kainų skirtumas yra, tai neišvengiamai. Jo labiau, kad Baltarusija pasižymėjo visą laiką tuo, kad jinai na, ir labai ir neslėpė. Tiesiog buvo fabrikai, kurie gamino produkcijos gerokai daugiau, negu faktiškai realizuodavo legaliu būdu. Tai tada, kada buvo kontaktas, pakankamai geras kontaktas su Baltarusija, jos pasieniečiais tikrai ta kontrabanda buvo stabdoma iš abiejų pusių. Taip, tai buvo, mes matėme, kas vyko ten nešikų būdu, bet pažiūrėkime, kaip pasikeitė situacija su Kaliningrado sritimi. Atsimenant, kokie ten buvo. Net atskiri regionai ir rajonai klestėjo iš to. Tada siena buvo modernizuota, uždaryta iš esmės ir pasibaigė problema. Lygiai tas pats buvo su Baltarusijos siena. Jeigu būtų nuspręsta, kad reikia viską mesti ir tik tai šitą sieną uždaryti, nekelti pensijų, nedidinti atlyginimų biudžetiniam sektoriui, neinvestuoti į energetiką, į kariuomenę galiausiai, tai buvo galima tą labai greitai padaryti. Kaip minėjau, tikrai resursai visur buvo riboti. Dėl to ta siena palaipsniui buvo modernizuojama ir pakankamai prie mūsų vyriausybės intensyviai tas buvo daroma. Kalbant apie kontrabandą, turim suvokti, kad dauguma pagrindiniai tie srautai ne Lietuvoje nusėda, jie išvažiuoja į Vakarų Europą. Ir jeigu mūsų siena būdavo, na, kaip minėjau, ar daugiau ar mažiau uždaromas stipresnės būdais, tai ta pati situacija buvo prie Baltarusijos, Latvijos sienos ir buvo kontrabanda sulaikoma jau per vidinę sieną. Tai yra tikrai daugybė dalykų, bet kada tokie kainų skirtumas yra ir
vienos nelegalios partijos, sakykime, krovinio automobilio pravežimas pelną, milžinišką pelną duoda, tai visą laiką tai buvo, tai bus daroma. Ir aišku, visas pats įranga, kurį statoma yra tiek ir žaliosios sienos, tiek ir perėjimo punktų sienai labai svarbi yra. Bet pagrindinis dalykas yra žmogiškasis faktorius, bet kokiu atveju. Ir net priskaldinį žiūrėdamas, tu gali užsimerti tuo momentu, kada kažkas tai tau neaišku yra ir tiesiog pravažiuoja taip, kad tikrai aš atmetu tuos bent jau pareiškimus, kurie per paskutinį laikotarpį, ypatingai, kada ir mūsų vyriausybė dirbo, ir Algirdo Butkevičiaus, iš tikrųjų imunitetui arba atsparumui vidaus reikalų sistemos, kas susijęs su sienos apsauga, buvo skiriamas ypatingas dėmesys, yra ir bylų nemažai. Ir grupuočių, tiek ir policija, tiek ir pasieniečiai, didžiulių grupuočių yra skaidę taip, kad ta kova vyko, jinai vyksta, bet jinai tikrai visą gyvenimą bus, kai buvo narkotikų problema, kai buvo ginklų kontrabanda, kaip yra ir tabako kontrabanda, žmonių nelegali migracija, tai yra nusikalstamos veikos ir nusikalstamas pasaulis, o dabar nėra toks primityvus, jis irgi diversifikuoja veiklas, užsiima ne vien specializacija tam tikra, taip, kad ta kova jinai buvo ir bus ir natūralu, kad tikrai čia nereikėtų spekuliuoti to, kad čia kažkas tai buvo su tuo, dėl to suinteresuotas. Nes didžioji dauguma, absoliuti dauguma kontrabandos keliauja į Vakarų Europą. Ir man esant ir premjero, ir ministrui buvo keliamas klausimas, kad tai yra ekonominis poveikis ne Lietuvai. Tai yra ne Lietuvos Baltarusijos siena yra. Yra Europos Sąjungos siena ir poveikis kontrabandos didžiulis yra visai Vakarų Europai, visai Europos Sąjungai. Dėl to ir buvo ieškoma finansavimo šaltinių. Ieškama buvo, na, čia galima dabar atskleisti ir daugiau dalykų, net ir kalbant su ta pačia Norvegija, atlikus tam tikras operacijas bendras, kurios buvo svarbios Norvegija, irgi vienas iš failų buvo, arba vienas iš prašymų, ką galėtų Norvegija padėti, tai taip pat savo fondais, kuriuos jie skyrė, iš tikrųjų pakankamai plačiai, investuoti į Lietuvos Baltarusijos valstybės sienos modernizavimą. Dar vat yra tas, kaip ir rebusas, kad, vat, kaip sako, ne Lietuvai skirta kontrabandos didžioji dalis. Didžioji dalis yra spekuliuojama, kad praeina per geležinkelio tos, žodžiu, stotis. Ir čia kalba eina apie Kenos ir Stasylų tos geležinkelio pervažos. Ar ten kažkokia modernizacija vyksta per pastarąjį dešimtmetį, ar mes ten, žodžiu, turim traukinių tranzitą sunkiai tikrinamą? Ne, dabar kiek tenka, mes visi girdime dėl problemos su skanavimu, tam vadinama įranga. Atvykai, nebuvo tas klausimas labai aštriai keliamas, jeigu būtų, tai matyt, būtų kitokie sprendimai priimti. Tačiau pagrindinis iš tikrųjų srautas yra galbūt ne geležinkelė, tai galbūt yra mūsų sausumos keliai. Ir čia taip pat moderni įranga, tame tarp ir skanavimas yra vykdomas, irgi labai skirtingai prie skirtingų perėjimo punktų, bet dar kartą pabrėžiu. Pagrindinis dalykas yra, keli pagrindiniai dalykai, tai yra ir modernizavimas sienos, nes tas nešimas per sieną, jisai irgi niekur nedingo, bet aišku, tai mastai kitokį, tai yra žmonės saugantys sieną, jų atsparumas iš esmės šitai nusikalstamai veikai ir piliečių gyvenančių šalyje lojalumas valstybei. Ar tu perki kontrabandinę cigaretę, ar tu perki valstybinė ir, arba importuota su banderolė ir mokyti tam tikrus mokesčius. Čia esminis dalykas yra. Ir taip pat buvo labai daug dirbama apie Lietuvą, kalbama apie Lietuvą be šešėlio ir ieškama partnerių, iš tikrųjų ieškant, kad žmonės suvoktų ir sąmoningumas, kad būtų, kad iš tiesų, jeigu tu perki kontrabandą, nesumokami yra valstybėje mokesčiai, ypatingai akcizo mokesčiai, tai reiškia, kad, na, iš tikrųjų, tų pinigų skirtų socialiniai programai yra mažai. Mokytojams trūksta, medikams tada trūksta ir visiems kitiems. Tai vien tik tai buvo tagų, tikrai šito klausimo nespręsti, bet tai yra, manau, kad amžina problema, jeigu prisiminkime, kai tik atsirado sienos, tai atsirado ir muitinė, atsirado ir kontrabanda. Jo, nu, bet paminėjot legalią produkciją. Čia, aišku, negaliu nesureaguoti, matyt, žmonės kažkur tai provincijoje, kurie verčiasi ten už 500 ar 700 eurų ir turi tą, jaučia tą atskirtį savo egzistenciją, nu, jiem yra svarbu, ar pakelis kainuoja 1,5 euro ar 5 eurai. Tai čia matyt reikia spręsti fundamentalias problemas. Bet tada norisi dar paklausti, minėjot, kad kontrabanda, žmogiškasis faktorius, tai ar reikia suprast, kad mes vis dar turim korupcijos problemą mūsų pareigūnų tarpe? Tai ir kokio masto jinai? Kaip
mes turim problemą korupcijos visose lygmenyse, nuo politinio, taip ir pareigūnų, dėl to ir pareigūnos, ir statutinės organizacijose įsteigtos, kaip vadinamos, imuniteto tarnybos, kurių uždavinys yra iš tikrųjų išaiškinti tarp tų pareigūnų, kurie yra nesąžininkai, kurie daro nusikalstamas veikas ir bendradarbiavęs su pačiais nusikaltėlės, tai būtų kontrabandistai ir organizuotų nusikalstamos grupuotės, ir tiem padaliniai tam yra ir sukurti, iš tikrųjų, bet vėlgi, čia tame tarpe ir pareigūnai. Pareigūnai irgi turi turėti normalias orias darbo sąlygas, kad nebūtų pagunda nupirkti pareigūną, na, pigiai ar brangiau, nesvarbu kaip. Tai irgi vienas iš dalykų, aišku, tai yra šalutinis, nepagrindinis matytas esminis dalykas, bet tai irgi yra dėl to, manau, kad tos struktūros, kurios yra įdiegtos, praktiškai visose vidaus reikalų sistemos padaliniuose yra imuniteto tarnybos, turinčios kriminalinės žvalgybos statusą, jos tą darbą dirba ir nieko nepadarys. Tikrai visą laiką tokios dėlios organizacijos yra žmonės, kurie linkia pažeisti įstatymus. Deja, bet taip yra. Gerai, tai tada, kadangi jau dabar analizuojama pareigūnus, tai vienas iš tų mėnesio hitų, jos čia tai būtų galima pavadinti, buvo tas pareigūnų susirėmimas su Lietuvos gyventojais Rūdininkuose. Kaip jūs manote, kokios čia buvo padarytos klaidos, ar jų gal nebuvo, kaip vat, reikėjo tokioje situacijoje nu, komunikuoti ir galų gale elgtis, tos finalinius pervežimus daryti ir panašiai? Na, jeigu tu esi pilnas arogancijos ir galvoji, kad būdama ministrė, tu gali spręsti iš jėgos pozicijų klausimų su bendruomenėm ir savivaldybėm, tai taip nėra. Žmonės yra, jau matote, aktyvus, pilietiški, šiais laikais nėra taip, kad bijotų. Ir kada tu nedarai, nekomunikuoji, nebendrauji arba netinkamai bendrauji su žmonėm, vien tie pareiškimai, netgi tarybose dalyvaujant, kad nesvarbu, kokį sprendimą jūs priimsite, mes priimėjom sprendimą, kad na, čia gyvens ir taškas, tai žmonės ir priešinasi. Tada atsiranda dar tų kursytų ir provokatorių, kurie tas baimės dar padidina, pagazina, pasako, kad čia bus ateina kažkokie tai, na, vos nenusikaltėliai, kurie čia puls vokti, prievartauti ir visą kitą. Tai kada tu nesugebi to vakumo užpildyti dialogo su visuomenė, su bendruomenė, užpildo kiti. Ir tada, kada jau pridarai politinių klaidų iki kaklo, tada pareigūnam, kaip taisyklė, tiek policijos pareigūnam, tiek viešo saugumo pareigūnams, reikia slėpti kvailysčių pridarytų politikų tą košę. Tai pareigūnai kitos situacijos ir neturi. Aš tik tai noriu vieno dalyko paprašyti ir žinoti, kad na, žmonės turi suvokti. Ne pareigūnai savo čia kiekvišokiai valia nori vieną ar kitą veiksmą atlikti. Viskai yra įstatymai, įstatymai turi būti vykdomi. Ir kada yra užblokuojamas patekimas į vidaus reikalų sistemų žinybinį objektą, poligoną, na, pareigūnai kitaip ir negali elgtis, elgiasi pagal įstatymą ar turi atblokuoti. Tai tikrai nėra malonus dalykai, bet na, turim suprasti, kad jeigu nebus užtikrinta tvarka ir įstatymo viršenybė, tai šalyje bus anarchija. Tada mes tikrai čia su nieko nesusitvarkysime, bus galima daryti, ką kas nori, ir tokios anarchijos pavyzdžiai, nežinom, ko pasibaigė, mes matome nelabai tolimus istorinius atvejus, kada naminė pradeda iš tikrųjų griauti valstybę iš visų pusių. Tai to būti negali, bet tai yra pareigūnai, dar kad paminėjau, jie tiesiog tampa kartais kvailų politinių sprendimų įkaitės, bet jie privalo vykdyti įstatymą, jie privalo atkurti, jeigu įstatymas yra pažeistas viešąją tvarką, kas ir buvo padaryta. Jo, tai čia buvo ir tokių spekuliacijų, kad neva užsienio valstybės čia buvo infiltruotos į tuos dalykus, bet kaip suprantam, VSD paneigė šitos gandus, ar kaip čia jas pavadint, žodžiu, šitą antį. Nu, jūs esate teistus, jeigu tu esi iš tikrųjų diletantas ir tau yra baisu labai, džiusta burna, kada tu išneki Seimo tribūną, tu pasimetęs, tas pasimetimas persiduoda į tas pačias struktūras, kad tu žmonės pradeda sakyti, kad dėlveniškių gyventojai yra visi nusikaltėlė, nes yra visi teisti ir dėl to jie nenori, kad ten būtų daugiau pareigūnų. Na, tada, kada tu nieko daugiau nesugalvoji, kad čia galbūt iš trečio šalies yra, bet tai negalima valstybės aukščiausiams pareigūnams, ministrams taip kalbėti. Jeigu tu turi informaciją, tai tu ją ir tada disponuodamas, jeigu jinai kažkiek tai gali būti vieša, tai jie ir paviešini. Bet dažniausiai tokia informacija nebūna slapta. Bet dar daugiau, tai yra kibrokštas, valstybės saugumo departamentas akivaizdžiai paneigė tokius dalykus, ministrė vidaus reikalų svaiščioje, tai kas jie tokia informacija teikia, jinai pati sugalvoja, pabudus ryte, kad čia kažkas tai pasidarė. Mes galim turėti prielaidų įvairiausių, kaip žmonės, kaip politikai,
ir aš, ir jūs, ir bet kas kitas. Matom, kokios yra sąvokų teorijos kūrimos, visa kita. Bet tu, kadangi esi ministras, tu gali tik tai faktais lemtis. Jeigu tam stalo guli pažyma, kad yra požymė, jog tai yra trečios šalies įsikišimas, tu taip ir sakai, kad mes turime tokių duomenų, jog tai yra trečios valstybės įsikišimas. Bet jeigu tu darai prielaidas, kaip ir lyginant, na, irgi tokia prielaida labai atrodo pagrįsta, įvykę riaušės prie Seimo ir vėlgi riaušės tam pačiam Rūdininkų poligone. Atrodo, kad taip, bet sukoordinuota tikrai labai tikėtinas ryšys. Bet po to Nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto pirmininkas irgi tą faktą paneigė. Tai tiesiog konfliktas buvo tarp dviejų tautinių grupių gyvenančių Rūdininkuose. Tas konfliktas buvo na, toksai pakankamai primityvus, kiek tos informacijos aš turiu, ir tai sukėlė vat, būtent tokią reakciją. Ir to bendrystės su pasirodo ir nėra. Vėlgi tarnybos tą paneigė. Tai čia vat, kaip tik yra vieno Patreono klausimas. Labai bus į temą ir manau, jūs tikrai galite jį atsakyti. Kokias matote Bilotaitės klaidas kaip VRM ministrės? Ką jūs darytumėt kitaip? VST, VSAT, policija, kalėjimų departamentas, muitinė, visur žmonių trūksta nusikalstamai. Tad kaip pritraukti jaunimą, nes algos nėra pačios didžiausios? Vat kaip jums atrodo, ką galima pakomentuoti? Aš jau nenorėčiau tikrai leisti komentarą. Aš manau, kad didžiausia klaida tai yra pačios Bilotaitės paskyrimas vidaus reikalų ministrų. Tai yra didžiausia klaida. O iš tos klaidos prasidėjo visa seka. Tai yra tikrai žmogus ne savo vietoje, nesigaudantis, neturintis nei patirties, nei kompetencijos svarbiausia. Ir tikrai tai yra didžiulėje valdančiųjų problema. Valdantieji, aišku, įsispyrė laikosi, to nemato, bet nuo to šitą krizę tik tai gilės. Gerai, kad yra labai stiprus statutinių tarnybų vadovai. Visi praktiškai, ar beveik visi. Tikrai pakankamai stiprus ir jie tikrai, jeigu tik tai tu esi pats beviltiškas, bet įsiklausai į tų žmonių profesionalų patarimus, tai dar gali bandyti išsivinioti situacijos. Nepanašu, kad na, po tam tikro laiko juos išgirsta, bet jau būna padaryta tiek klaidų ir tokios pasiekmės, kad nes jas ištaisyti yra pakankamai sunku. Tai čia neturiu aš daugiau ką komentuoti. Manau, kad tai yra pati didžiausia klaida, pati šita ministrė. Gerai, tai tada prieinam prie tų Seimo riaušių. Kaip va čia aišku yra daug visokių nuomonių, vieni, kurie komentuoja, sako, kad visas tas mitingas buvo nesusipratimas, nes neva buvo žodžiu, ten iš pasisakytojų pusės keistų personažų ir jų matyt buvo, kiti sako, kad čia yra okei, nes žodžio laisvė ir tiesiog kažkas įvyko keisto katalizuojančio, sakykime, taip mitingo pabaigoje jau pasibaigus. Kaip jums atrodo, kur čia buvo problemos, ar buvo galima kažkaip tai taikiai susitarti su tais asmenimis, kurie buvo. Yra dar viena teorija sąmokslo, kad neva patys pareigūnai persirengę civiliais rūbais provokavo. Kaip jums atrodo, kur čia šaknis yra? Na, iš tiesų, matyt, čia kelis aspektus reikia skirti. Dėl to, tas mitingas dėl ko įvyko? Vėlgi, įvyko dėl to, kad valdžia valdantieji su visuomenė per mažai kalbas arba nesikalba tam tikrais klausimais. Iš tikrųjų, jeigu mes kalbėtume apie va, tą covidinę situaciją, kuri dabar yra irgi bloka, nepaisant to, ką mes pradžioje kalbėjome, kokie yra įrankiai ir galimybės, tai galim pasakyti, kad buvo, arba jos nebuvo, tai buvo beviltiška visiškai ta vadinama pozityvioji vakcinavimo kampanija. Jos nebuvo. Tai yra, kada dar buvo deficitas, tai visi čia bandė pasiskiepyti, prisiminkime absurdą, netgi ir bylas baudžiamasis tiem žmonėm, kurie skiepijosi. Buvo. Vos negrasinamas virkščiai, kurie nesiskiepina. Tai buvo tam tikras deficitas skiepų, tada iš tikrųjų buvo, galvoja, kad čia visi taip ir norės. Deja, ne. Lietuva visą laiką buvo nemažai grupė žmonių, kurie nusiteikus yra prieš skiepus, prieš mediciną tradicinę. Žiūrėkite, kiek žmonių net ir mirtinas ligas gydosi nesikliaudami medikais. Galvoja alternatyvę mediciną. Kažkokia tai žinioniai, sveikuolės ir panašiais ir miršta. Tai ką mes kalbėtume apie tokią žmonės, jeigu jie aukoja savo gyvenimą, kad jie sutiks skiepytis, taip vat, pasakius, kad reikia skiepytis. Ir tos kampanijos nebuvo, nebuvo jinai paveikys, jos visai nebuvo, kad būtų nukreipta iš tikrųjų į grupės, kad būtų pasinaudojama tam tikrose tikslinėse grupėse esantys autoritetai, pavyzdžiai. Pažiūrėkime, net ir ta baimė buvo pačioj pradžioj valstybėms vadovams pasiskiepyti. Dauguma vakarų Europos valstybių kas? Prezidentas, premjeras sėdo prieš kamerą ir pademonstravo, kad aš esu pirmas, kuris skiepinosi. Pas mus buvo, žinote, tokia populistinė baimė. Aš čia dabar negaliu būti pirmesnis už kitus žmonės. Ir ką tai pasėjo? Pasėjo jo tada abejonė. Jeigu aukščiausi, dar kol kas nesiskiepina. Tai tie žmonės, kurie šiandien abejoja, tai
dar tą abejonę sustiprino, kad na, kažkas yra blogai. O kada jau po to pradėjo bandyti čia skirpytis viešai, rodytis, kada jau buvo, tai buvo vėlu. Tad atsirado atsimant, kad jiem gal ten vandenį kokį nors leidžia, galbūt jiem kažką tai kitą leidžia, tai jis susikūrė tuos savo teorijos. Tai užlipo patys populistai ant savo populistinio greblio. Reikėjo būti pirmiems ir tą pavyzdį rodyti. Ir taip toliau, ta kompanija turėjo būti nuosekli, padaryta kaip minėjau į grupės ir nesitikint, kad na, iš tikrųjų žmonės visi puls ir bėgs vakcinuotis. Vėl labiau, kad vėlgi tai buvo pauzė. Ne nuo valdančiųjų, žinai, priklausantį yra kaip ir pernai, taip ir šiemet. Pavasaris atėjo, atėjo vasara ir pradžioje vasaros, iš tikrųjų, tie virusiniai susirgymai sumažėjo. Dabar viskas kyla vėl atgal, beviltiška kaip minėjau situacija. Tai tada tu pradedi mojuoti botagu, rodyti prievartą, tu pradedi savo kažkokias diskusijas vidinės paleisti į išorę, kad žiūrėkite, neleisim dirbti, neleisim mažinėtis visuomeniniu transportu, neleisim dirbti, nemokėsim nedarbingumo išmokos, bet tai ką tiem žmonėm belieka daryti? Iš tikrųjų, belieka, jūs dar pakursto tie vadinami antivakseriai ir marginalai, kurių pakankamai daug yra, mes matėme jos, ir iš tikrųjų tie žmonės susirenka. Bet susirenka matyti daugumą tų žmonių tikrai, na, iš tų baimių, arba neatsakytų klausimų, pasipiktinimo, kad jiems yra brukama, taikoma prievarta. Tada ta žmonių minė pasinaudoja, iš tikrųjų, tie, kurie turi kitokių tikslų, ir tai akivaizdžiai, pagal turimą informaciją pateiktą oficialią, tą galima teikti, kad ta organizatorių dalis, kuri dalyvavo ir toj dieninėje fazėje, jinai perėjo į aktyvę fazę vakare, o vakarinėje dalyje ten nebuvo su kuo kalbėtis, taikiai sustarti. Visi mes patyrėme išeidami į Seimo, kas nebijojo išeiti. Nedaug tokių Seimo narių buvo, dauguma iš tikrųjų lindėjo, sudarė, laukė, kad juos naktį arba paryčių išveš. Tai tada žmonės iš tikrųjų iškeikė ir man atrodo, kad nepagristai, nu, bet nieko nepadarysi. Visų tai žmonėm, kurie matai, kad tau tik tai šaukia ten vagys, šiukliais ir visokie kitokie, nu kokia diskusija gali būti. Bet ir tų netgi žmonių ir vakarinėje dalyje buvo, su kuriais buvo galima kalbėtis. Jiems kilo klausimų, ką čia darote su ta kariuomenės įgaliojimo didinimu, taip toliau. Tai tuos klausimus reikia žmonėm atsakyti. Jeigu tu juos neatsakai civilizuotų būdų, tada jie reikalauja klausimų kitokį būdų. Tai mums irgi mitingai galbūt nelabai buvo malonus, kada atsimenat, organizuodavo čia. Ir roko maršai buvo, ir mokytojai buvo sukursyti ir visa kita. Bet medikus vežė čia, žiūrėkite, tie dabartiniai valdantieji, kurie čia įsigandė kalbą, kad kažkas tai čia dabar jau remančių, kokios jėgos siekia. Ir kavą, ir picas nešiojo, ir skatino to žmonės taip dalyvauti. Taip. Tai bet mes juos pasikviesdavom. Tie, kas norėdavo, su kuriais buvo norima kalbėtis, pasikviesdavom į vyriausybę ir kalbėdomis. Geriausiai prie Seimo irgi išeidavo. Išeidėjo tas pats Seimo pirmininkas, kada buvo pozicijos organizuojant didžiulis mitingas, išėjo Ramūnas Karbauskis, nepabijojo ir to sceno diskutavo. Tai šiuo atveju nebuvo to tokio kontakto su žmonėmis, žmonės iš tikrųjų pasipiktino, kada yra atmosfera jaudrinta, labai lengva degtuką įmesti ir užkurti ugnį. Tai tos riaušės tikrai buvo, man atrodo, jos dalis žmonių tikrai pakliuvo tiesiog, na, atsiprašau, aš tokį įsireiškimą bedini tokios minios jausmų. Na, jeigu kažkas metą ir aš mesiu, jau žiūrėkit, nieko man nebus, matėme filmuotų vaizdų. Va, geras jausmas, metu į policinį akmenį ir man žiūrėkit, nieko dėl to nebuvo. Bus visiems. Nebūkite naivūs. Iš tikrųjų, pareigūnai tą informaciją turi, renka, filmuoja, fiksuoja. Ir ne vienas neliks nenubaustas. Tai tokios pasakys. Pagirios būna sunkios. Tie, kas lėjo savo nepykantą komentaruose, irgi sulaukė virtualaus policininko ir iškvietimo į policijos įstaigą atvykti. Taigi nereikia būti labai drąsiam sėdint prie kompiuterio ir kurstyti tas riaušės. Tai tokiu atveju aš manau tik tai vieną dalyką, kad kada valdžia nesikalba su žmonėm, juos marginalizuoja, sako, kad visi, kurie čia susirinko, yra antivalstybiniai, dirba, kaip visą laiką įprasta, Kremliui arba dabar Minskui, tie kiti ten iš viso yra neįsilavinę. Taip, yra tokių žmonių, kurie nesupranta, sakykime, mokslo pažangos, abejoja dėl to, nesuvokia elementarių tiesų, bet ir tokių yra ir Seime, ne tik tai gatvėje. Tai, ar galite išduoti pavardes, kurie ten Seime? Ne, tai pavardžių matome, galima, kartais jie net atsiskleidžia, aš net negalvoju niekada, kad tokie žmonės bus, bet jie tiesiog tokias situacijos atsiskleidžia. Tai tokia yra mūsų visuomenė, tie žmonės, jie yra irgi žmonės. Aišku, kaip jau minėjau, man kaip pareigūnų buvusiam vakarinę tą dalį stebėti tikrai buvo pakankamai sunku. Bet dar kada pabrėžiu, tai yra demagogijos ir provokacijos, kalbant, kaip pareigūnai kažką tai provokavo. Aš tikrai mačiau, kad yra ir dėlsi, ir pakankamai ilgai dėlsi.
Matyt, vėlgi, žinant politinę, kabutėse, ministerijos vidaus reikalų vadovybę, tai ten turbūt nebuvo jokio sprendimo arba buvo pasimetimas visiškas. Bet aš įmenau, kad tai kas įvyko, vėlgi pareigūnai privalėjo reaguoti, vėlgi tai nėra malonus dalykas ir iš tiesų patys nukentėjo, veikės laiką dar kartą lenkti prieš jos galvą, kad jie tą pareigą įvykdė, bet dalis žmonių ten, kurie buvo, jie buvo tiesiog nusiteikę tokiems veiksmams ir tam buvo pasiruošę. Tai atkirtis jiems turi būti. Valstybė turi demokratiją ginti visais įmanomais būdais. Tai toks taktinis klausimas, kodėl seimūnai iš Seimo neišėjo per tunelį, o laukė ten kažkokio autobuso ar kažko, taigi turim dar nuo nepriklausomybės kovų tunelį, taigi buvo galima ramiai pasitraukti. Ar čia buvo noro? Aš kad, kiek aš žinau, nėra tunelio. Aš visai neseniai girdėjau, kad yra. Na, nežinau, aš bent jau nežinau, kur tas tunelis yra, jeigu toks yra, tikrai ne, dėl to aš išėjau per tuos išėjimus, kurios įpratės išeiti. Ir taip, Seimo nariai. Na, tokį pasirinkimą turėjo, ar pabūti ilgiau Seimo rūmuose, padirbti su įstatymų projektais, ar išeiti pasibaigus posėdžiui. Tai bet reikėjo tą daryti, aš manau, galbūt nereikėjo tikrai, nes jau tada ta vakarinė minia, kuri neteisėtai blokavo išėjimus iš Seimo, tikrai elgėsi ir su Seimo norės, tai nėra leistina, nėra priimtina, apskritai nepriimtina su bet kokiu žmogum. Mes matėme ir žurnalistai, kaip kentėjo, ir ne tik Seimo nariai. Tai tokiu atveju turi būti užtikrinta tvarka ir bet kas turi laisvai teisę įeiti ir išeiti, bet galbūt dieną reikėjo jų atstovus, mitingo atstovus, organizatorius, kada tas mitingas buvo legalus, taikus, aišku, jau buvo pažeidimas, kad nesilaikomas 75 metrų, bet pasikviesti jų atstovus Seimo vadovybę, jie galbūt kažkokius savo reikalavimus būtų įteikę, kažką tai išsakė, gal tai būtų padėję, nors aš atvirai pasakius labai skeptiškai žiūriu, kiek tie organizatoriai buvo nusiteikę patiems dialogui, sunku man pasakyti. Nu, yra dar ta pati, sakykime, juodžiausia sąmokslo teorija, kad šito mitingo pats išpūtimas iki to lygmens, kuris buvo, tai yra naudingas, kaip sakoma, nukreipti dėmesį, neva mūsų vyriausybė ir institucijos vykdys pirkimus, įsisavins lėšas Europos Sąjungos ir norima nukreipti dėmesį. Ką jūs manot apie tokias galimybės? Aš tikrai nesiečiau bent jau šitos situacijos tiesiogiai, bet na, paradoksas yra tame. Prisiminkime vėlgi tuometinės opozicijos elgseną, kada vėlgi turėjom tą pirmą pandemijos valdymo krizę, kur tikrai nebuvo nežinoma nei kas, nei kaip, nei su kuo, da dirbam tokiom sąlygom, kuriam niekam nepavydėčiau. Jie kai pradėjo skaičiuoti, kas kur ką perkama, tai dabar pasižiūrėkime. Ką patys padarė? Tie vagonėliai arba konteineriai skirti migrantų apgyvendinimui beveik 5 kartus brangiau nupirkti negu rinkoje. Visa rinka užė, sako, kaip taip gali būti. Bet mūsų tarnybos tyli, visiems dabar gerai, ta pati Bilotaitė, kuri ten šokinėjo, kad kažkokius tai ten testus ar kaukės ten pirko brangiau ir pigiau, tai dabar jinai apie tvorą, žiūrėkit, ką šneka, apie tos pačius vagonėlius. Tai pažiūrėkime, aš irgi pasakiau, pažiūrėkime, kiek ta pjaunančioji tvora kainavo balandžio mėnesį rinkoje ir kiek po kiek dabar pirks. Tikrai gali, bet dabar viskas gerai. Ir žiniasklaidai tvarkoja viskas, neigių klausimų niekam nekyla premijų įstatymą dėl tvoros auksinės, kad įteisintų, na, tai iš esmės na, procedūrą ir legitimuotų tai, kas bus daroma. Koks, žinote, na, prašau, įstatymas priimtas, dabar mes su jie galim daryti, ką norim, nekreipim dėmesio, turime indulgencija nuo teisėsaugos. Tai variantas toks iš irgi yra. Pinigai atėjo didžiuliai pinigų suma, tas planas, kuris buvo mūsų parengtas, buvo tai vadinamas DNR planas, tai buvo iš esmės likviduotas ir pasidarė kitą planelį, kur mes matome, kur yra investuojama į kažkokias tai, na, kai laikas labai lengva, sako, neinvestuokime į infrastruktūrą, nes tai turi galimybę patikrinti, kai infrastruktūra, jinai yra, nėra, kokia yra. Investuokime į minkštasis priemonės. Na, jų nepaskaikius. Mokymus visokius, koncepcijų kūrimą, padarykime modernę IT sistemas, visą kitą, kurios jau 30 metų daromos, 100 milijonų kišama ir jos neveikia. Ir dar kartą į ten pinigus įdėkime. Tai labai patogu yra. Tai tokios grėsmės yra, aišku, bet aš tikrai nemanau, kad šitas mitingas ir tie dalykai yra susiję, bet kad tokios galimybės ir grėsmės yra. Tai faktas, nes visi sukoncentruoja dėmesį kitur, o tada, kada dėmesys kitur, na, jūs pažiūrėkite, tai yra pagal atskiras ministerijas. Pažiūrėkite, tai yra krizė, nu, pavido ir migrantų. Na, iš esmės, tai apima 3-4 ministerijas.
O ką kitos ministerijos veikia? Ką kiti ministrai veikia? Nieko. Arba kažką tai, ko mes nematome. Nu, čia, kai buvęs premjeras kursto tokias mintis, tai tikrai vertas įsiklausyti. Yra, aišku, dar klausimas apie COVID-o suvaldymo strategiją iš esmės. Ar jūs pritarėt tokiai strategijai, kuri dabar yra, ar strategija opozicijos būtų kitokia? Čia, matyt, kalba eina dėl tarto meduolio bizūno galimybių paso pačio kaip reiškinio. Kokia jūsų nuomonė čia? Aš pasakysiu savo nuomonę, tikrai negaliu pasakyti nuomonę už opoziciją, nes matote, nuomonės yra labai skirtingos. Paimkime valstiečių frakciją, darbo partijos frakciją, tai yra viena pozicija, socialdemokratai kitą poziciją, regionų dar kitą poziciją turi. Aš manau, kad pačioj pradžioj minėjau, iš tikrųjų tai buvo praleistas laikotarpis, kada buvo ta pauzė, pauzė natūrali, ne nuo valdžios priklausanti, dėl to, kad tiesiog virusas išseko, išsisėmė. Ir šiltas metų laikotarpis reikėjo tikrai padaryti namų darbus. Tiek vakcinacijos. Jeigu būtume padarę su vakcinacija pilnus namų darbus, dabar nereikėtų kalbėti jokį botagą. Kadangi nebuvo meduolio jokio, dabar prasideda tokios keisti siūlymai, mokėti pinigus kažkam, tai ten dar, na, tai jau yra tokie, žinot, žaidimas, bet jau pavėluotas. O dabar, ar yra kitokia išeitis, na, kaip būtų gerai, kada tu praleidai ir tuščiai praleidai tą laikotarpį, nesugebėjai vakcinuoti bent 70% gyventojų, tada belieka šiek tiek kitų priemonių. Bet irgi, net ir tas botagas gali būti skirtingas. Tikrai turbūt nereikia kalbėti, na, aš sunkiai įsivaizduoju net įstatymo tokias pataisas, kada tu susirgai ir tau nebus mokama nedarbingumo išmoka dėl to, kad tu susirgai nepasiskiepijas. Taip, yra kontaktiniai darbai, kur tu negali dirbti neturėdamas arba COVID testo neigimo, arba skiepo. Tai ta alternatyva, na, turėjo būti numatyta, pavadinama galimybių pasas, arba skiepas, arba testavimas. Tai mes galime kalbėtis, kad dėl darbo reikalų, aš manau, kad tai tikrai turėtų negulti darbuotojų ant pečių, tai arba darbdavio, arba valstybės, nes darbdavys irgi atsakinga už savo darbuotojus. Dėl pramogų, tai yra tavo asmeninis reikalas, tu nori skiepinis, nenori skiepytis, nori nuėti į kino teatrą, pasidaryk testą, nori nuėti į koncertą, pasidaryk testą. Kito kelio nėra. Ir tas nabotagas irgi šiek tiek skatina tuos žmonės apsispręsti, ką daryti, ar klausytis tų sąmokslų teorijų apie skiepus ir demagogijos, kurias kleidžia ir politikai tam tikri, ar visgi mokslo pasikliauti, tai tos priemonės yra neišvengiamas. Bet vėlgi, nu, neturi būti prievarta, turi būti pasirinkimo galimybė. Taip, iš tų blogų pasirinkimų, kas žmonės galvoja, kurie nenori nei skiepytis, nei testuotis, bet iš tų blogų pasirinkimų jis turi turėti pasirinkimą. Ir dar kartą, visgi dar nėra vėlų, manau, kad tikrai galima bandyti iš tikrųjų pasiekti tą reikalingą 70%, jeigu toks tas kiekis yra vakcinuotų žmonių kiekį, kad būtų galima neuždaryti per trečią karantiną valstybės. Nes kas bus, jeigu reikėtų užsidaryti, tai turim suprasti, kad žmonės turi būti irgi atsakingi. Dabar aš susirgau, žiūrėkite, kas šiandien vyksta. Sako, kad jau nebeliko vietų reanimacijoje COVID pacientų. Tai irgi toks sprendimas, na, žiaurus, drastiškas, bet turi tiesiog pasakyti. Gerbėmėjai, COVID reanimacijos vietos išnaudotos yra, ir jeigu dabar pateks du ligoniai, kuriam reikės reanimacijos, kuris susirgo COVID neskiepytas ir sergantis kitom ligom, tai mes prioritetą skirsime kitom ligom sergantiems asmenims. Tai negali būti taip, kad dėl neatsakingų žmonių elgesio arba negalvojamo, kad mes gyvename bendruomenė, turėtų vėlgi būti stabdomos planinės operacijos, ką mums kažkada reikėjo daryti irgi, ir tai buvo labai sudėtingas žingsnis. Ir žmonės kentėjo dėl to, tai dabar tikrai nenoriu, kad kentėtų žmonės, kurie tikrai atsakingi, kurie testuojasi, skiepinasi ir dėl to, kad jiems reikia gauti pagalbą gydymo įstaigoje dėl jau kitų lygų, jis sako, nežinai, tu negali gauti, nes mes turime tuos, kurie tiki, kad kaukėse, medicinėse kirminai ropoja, arba kad ten paskiepinus po 2 metų visi numirsime. Na, atleiskite, tai tokios priemonės turi būti taikomos, bet dar kartą pabrėžiu, vėlgi, kaip tiesiog iškomunikuosi ir kaip jie taikysi. Komunikacijos šiuo atveju irgi trūksta. Bet čia, matyt, yra esminis klausimas. Vat, ten pramogos, dėl jų, aišku, galima diskutuoti, bet kai žmogui yra apribojama galimybė dirbti. Ar čia valstybė turėtų kažkaip tai amortizuoti šitą dalyką, ar tiesiog botagu kirsti visiems? Nes, nu, žinom, kad tiesiog, nu, sudėtinga bus suvaldyti piktą minę, kuri bus kitokio dydžio, jeigu mes neleisim žmonėm užsidirbti pragyvenimui. Tai kaip tada reikia, tada bus ne 5 ir ne 10 tūkstančių prie Seimo?
Aš manau, kad taip, visgi žiūrėkime, yra darbai kontaktiniai. Mes kalbam pirmiausiai apie tokius kaip na, medicinos darbuotojai. Neturi būti pasirinkimo teisės. Na, kitaip nebus. Jie turi būti arba pasiskiepinti, ypatingai bendraudami su tais ligonės, kurių imunitetas yra na, silpinamas arba nusilpęs. Mokytojai tie patys, dėstytojai galbūt, na, paslaugų sferos darbuotojai. Na, iš esmės, iš tikrųjų, kaip jau minėjo, tokiu atveju turėtų atsakomybę valstybė jau dalinosi. Na, apmokėjo testus. Pakankamai ilgą laikotarpį, kad skiepų trūko. Dabar skiepų pakanka. Arba tą prievalę prisėmė darbdavys, nes darbuotojų tai tikrai nepakeliama našta darytis kas savaitę po 70 eurų testą, na, tikrai suprantam, kad neįmanoma yra. Tai darbdavys, jeigu jis mato, sakykime, paslaugų sferoje, na, jo kažkoks tai restoranas arba kaviniai, kad nėra personalo pasiskiepijusi arba testuoto, tai tiesiog belieka užsidaryti, kaip jai būtų gaila. Ir tikrai turbūt kompensacijų ir prastovų tokių jau nebebus, kuris buvo mokamas. Yra pasiūlyta alternatyva. Pasiūlyta moksliškai pagrįsta, patikrinta alternatyva. Bet yra darbų, kur turbūt na, tas faktorius skiepų visą tikrai nėra toks, kuris ten iš esmės tu nekontaktuoji su kažkuo, tai tu gali saugotis būdamas darbo vietoje su kitomis priemonėmis ir dėl to visus vėlgi pagal vieną tą tokią liniją užtemti tos pačios linijos tikrai neįmanoma darbuotojų. Taip, kad bus tie, kurie negalės dirbti natūraliai, bus taip, kad kurie turės prisimti atsakomybę darbdavys, bet valstybė, manau, neišnaudojo savo resursą ir tikrai nebereikia toliau valstybės sąskaitą ir valstybės investicijomis, na, vėlgi skatinti žmonės, kad jie dar abejotų ar šiuolaikinė medicina yra patikima ar ne. O vat kaip teisininkas, teisė į kūno autonomiją yra toks dalykas, viena iš prigimtinių teisių, kaip paaiškinti šitos teisės suvaržymą. Asme, tarkim, jeigu aš nu, nesu galbūt ne medikas, nekontaktuoju su žmonėm ir manęs darbdavys man sako, tu turi pasirinkimą tokį ir tokį. Kaip atremti tokius argumentus? Aš manau, kad tie argumentai labai svarbus yra. Turbūt mes niekas nesutiksime, jeigu kažkas tai pradės prievartą skiepinti. Gauti gatvėje ir skiepinti. Tai tikrai bus pažeidimas. Tačiau tu turi šiuo atveju pasirinkimą, alternatyvą. Tu, jeigu nenori, nesiskiepini. Ir kadangi tu esi visuomenės narys, o visuomenė galioja vienos ir kitos taisyklės, tai tavo asmeninė laisvė arba tavo asmeninės teisės negali užgošti visuomenės teisė taip pat sveikai gyventi ir gauti tas paslaugas, nekentyti dėl to, kad kažkas tai, na, elgiasi neatsakingai. Žinau, čia kaip eisme keliu. Tu gali irgi sakyti, aš turiu, žiūrėkite, savo autonominį automobilį gerą ir kodėl čia mes visi važiuojam 120, jeigu aš galiu važiuoti 220. Aš čia niekam irgi blogo nedarau. Niekam nesukeliu pavojaus, pats važiuoju, užsimušiu. Bet matom, pasiekmės būna kitokios. Nukenčia ir kiti, tai čia irgi taip. Jeigu aš nepasiskiepinu, taip pat aš galiu užkrėsti, na, būdamas tokių kontaktinių darbuotojų, kuris daug bendrauja su kitais, sakykime, parduotuvėje kasininkas, mano rizika ir pasiekmės to tokio mano autonomiškumo gali būti labai, labai, labai neigiamos. Aš suprašiau, dar jeigu tuos žmonės sakytų irgi, kad gerai, aš nesiskiepinu, bet jeigu susirgau, aš nesikreipiu gydymo įstaigą, ar kaip ten, ar dievas, turbūt ir dievas, nežinau, ar tik į dievų, ar ten kažkas tai kitas jam pagelbės kokį nors ten Sirijos signalai, ar net tegul taip ir daro, bet ne, visi tada bėga į tas kokias gydymo įstaigas, jas užkiša, ir kaip minėjau, tie žmonės kiti negali gauti planinių paslaugų. Tai yra blogai, nu, mes esam atsakingi. Tikrai čia prievartos tokios neturi būti ir negali būti, bet tu turi pasirinkimą. Arba, kaip minėjau, skiepytis, testuotis, arba ieškotis kitokio darbo pobūdžio, kuris tikrai tau leidžia dirbti, ir tu nesukeli pavojaus niekam kitam ir saugotis. Bet jūs va taip čia pakankamai kategoriškai išdėstėte šitą mintį. Yra va du tokie dalykai, kuriais remiasi pakankamai, sakykime, skeptikai. Tai yra Izraelio pavyzdys, kur nepaisant to, kad visuomenės kritinė masė ten virš 70 buvo paskiepita, pas jos susirgymai vėl šauna į viršų. Plius yra Jungtinės karalystės duomenys, kur ten visais pjūviais išanalizuoti yra, kad tarp naujų susirgusių kažkaip tai ta proporcija tarp skiepytų ir neskiepytų nerodo jokio žavesio, žodžiu, skiepytų atžvilgių, kad būtų geriau. Ar tikrai viskas yra taip vienareikšmiška, kai mes kalbam, ten, jeigu tu nesiskiepiai, iš karto esi antivakseris, jis yra žmonės, kurie nu, tikrai jų nepavadinsi tamsuoliais, jie yra visame, išsilavinę, netgi persilavinę, ir jie tiesiog rodo skaičius, rodo precedentus,
Ar tie modeliai kovos su pandemija yra vienareikšmiškai tas ne, taip arba ne, juoda balta, ar čia yra kažkokios variacijų laisvė? Tikrai, aš manau, kad žmonių yra, kurie turi išsilavinę ir supranta ir turi kitokią nuomonę, bet tais visais skaičiais, kuriais minite, ir Jungtinė karalystė, ir Izraeliai, taip pat turi disponuoti žmonės, kurie gali tos skaičius analizuoti. Nes tau skaičiai gali būti pliki pateikti visiškai kitokie. Ir matom, kada visiškai į pievas. Reikia, kad tuos skaičius komentuotų, iš tikrųjų, irgi žmonės išmanantys mediciną, išmanantys statistiką, išmanantys, tos, kaip tuos duomenys reikia apdoroti, valdyti ir komentuoti. Ir matome, kad ant tų paneigimų, tokių, kas buvo Izraelį paminėta, tai irgi labai skaičiai, kurie yra pliki, nieko nepasako. Bet, na, tikrai šitos pandemijos, kaip ir dar kitokiais būdais suvaldyti, turbūt niekas nesugalvojo. Prisiminkime ir tas ligas, senatės ligas, kurios buvo užplūdę ir pasaulį, ir Europą, kur tik tai vakcinos padėjo, kad jų nebeliktų iš viso. Tada buvo totaliai skiepimi visi naujagimiai ir ne tik naujagimiai ir kitokio varianto nebuvo. Aš nežinau, ar COVID-ą suvaldyti dar yra kitų būdų. Na, kol kas matome, kad nėra. Tai, kaip jau minėjau, yra alternatyva, tai vis niekas prievartą neskiepina. Bet jeigu tu nori dalyvauti kažkur tai bendrai, kur yra daugiau žmonių, tai tu saugaisi ir daraisi testą. Pasakai, kad žiūrėkite, aš nesirgu, aš esu sveikas, niekam pavojus irgi nekeliu. Tai tokiu atveju aš nemanau, kad mums reikia spėlioti, ką mes į Lietuvą turim patys dar kažką tai išrasti. Na, panašu, kad visi, kas ėjo ratais, vis tiek atėjo tą pačią situaciją. Prisiminkime dėl karantino, kai buvo. Na, niekas kelt nenorėjo. Visi stengiasi išvengti. Patojo pirmoji bangoje pandemijos, kad užvaldė Europą ar pasaulį. Sukosi ratais ir visos atsakingos valstybės tokį sprendimą priėmė. Priėmė kai kurios pavėluotai, tada buvo pasekmės, griežtesnis laikė toks. Aišku, yra valstybių, kurios mato visiems apskritai. Nei karantino, nei vakcinų joms nereikia. Bet tada ekskavatoriai kasa tranšėjas ir ten karstus tiesiog konvejerių guldo. Nu, bet tai nėra juoda arba balta. Tikrai taip nėra, gyvenime taip nebūna. Bet mes turime kartais ir iš kelių blogybių pasirinkti mažesnę blogybę. Jeigu tas, kas galvoja, kad skiepai yra blogybė, tai galbūt irgi šitoje situacijoje, na, jis turi pagalvoti ir galbūt išties vadovautis, na, kaip minėjo, mediciną. Bet aš minėjau, yragi žmonių, kurie net ir susirgus sunkiausiai lygom, nesikreipia į gydytojus, ieško kitokių būdų, bet labai trumpai gyvena dėl tos. Nu, buvo pas mus ir politikų, kurie apsisukė tualetinių popierių gydėsi vibracijas. Tai pačiai pabaigai noriu tokį linksmesnį klausimą. Sklando, žodžiu, Seimo koridoriuose tokia mintis, kad Laisvės partija yra toksiška valdančiosios daugumos sudedamoji dalis ir kad galbūt reikėtų kažkaip tai juos pakeisti kažko kitu. Ir čia viena iš teorijų, kurį jau sklando Facebook'e, tai yra Skvernelio sparnas, pavadinkim jį taip, tai dalis jūsų kolegų iš Valstiečių partijos, vienas kitas iš Mišios grupės. Ar kažkas panašaus vyksta, ar grėsia didžiausiai valdančiai, nevaldančiai opoziciniai partijai skilimas, ir ar čia irgi yra tik tai kažkokia sąmokslo teorija? Na, žinot, ir pavardės, kas tuos gandus skleidžia, tai iš tiesų nieko nuostabaus, tai skleidžia iš pačios didžiausios opozicinės frakcijos, ir ne, taip, iš didžiausios opozicinės frakcijos, tai aš manau, kad Valstiečių partija tikrai jokios grėsmės nėra skilimo. Kalbant apie frakciją, mes matome, kad jau kelių žmonės pasitraukė ir gali būti ir dar didesnio judesio, tikrai niekas jų neskatina, kad reikia išeiti, mes matome, kaip politinė jėga pasikeitė. Iš tikrųjų, kokia kryptimi dabar eina, kokia yra retorika, kas ten vadovauja, iš tikrųjų, realiai dabar frakcijai, ko gero partijai, tai, na, ir tos kalbos dėl to yra. Taip, gali būti taip, kad dalis, kaip matėme, ir Lukas viskas jau pareiškė, matyt, bus ir daugiau žmonių, kurie iš tikrųjų nebegali daugiau ten būti, aš tikrai nenoriu čia tuos marškinius kalbtis, mes buvome ir esame bendražykiai su tai žmonėmis, atidirbom 5 metus, praktiškai 4 metus valdžioje ir buvo tikrai visko, ar šilto, karšto, ir blogo, ir gero. Ir tikrai tai yra mūsų, matyt, mūsų santykio reikalas, kodėl toks pokytis įvyksta. Aš manau, kad įvyko dėl to, kad, na, galbūt tai tikrai nėra tokia valstiečių frakcija ar partija, kokia buvo 2016-2020 metais. Bet aš galiu tik tai pasakyti vieną labai aišku dalyką. Net ir išėjus žmonėms iš valdančios, atsiprašau, iš opozicinės didžiausios frakcijos, net ir perėjus jiems į mišrėją frakciją arba atsikūrus kitai frakcijai, niekada nebus tai valdančiosios koalicijos dalimi,
Jeigu Laisvės partija yra toksiška, matau, kad jinai toksiška turbūt daugam, tai valdantieji turi galvoti, jeigu nori ją pakeisti arba alternatyvą kažko tai kitų, tik nežinau, neįsivaizduoju kuo. Nematau tiesiog šiandien realios politinės jėgos, nei žmonių, kurie galėtų sustiprinti valdančiuosius. Aš apie save galiu pasakyti ir savo kolegą, su kuriais bendravome, bet kokių pokyčių įvykus mes nebūsime valdančiosios koalicijos dalimi. Tai žodžiu, iš jūsų yra patikinimas, kad nematysim Sauliaus Skvernelio per artimiausią pusmetį ar metus ministrų kabinete. Aš galiu pasakyti, kad per artimiausius 3 metus tai tikrai, o tikėtume, kad ir toliau lygiai tas pats bus. Supratau. Tai ką, Sauliu, dėkui labai jums už skirtą laiką. Manau, kad vieną kitą klausimą panagrinėjom ir žiūrovam buvo įdomu. Tikiuosi ne paskutinį kartą bus tų progų. Valdančiosios daugumos akibrokštai spėjų nesibaigs ties šiandieną ir šiuo etapu. Ir ką, tada pakalbėsim sekančiose kartuose. Dėkui visiems, kurie žiūrėjot. Ir iki kitų kartų.